Sveikas. Sveikas. Ponai, Martynas Šaikus, profesionalus paneris. Bent jau kažkada tave tai buvo galima pavadinti, ne? Taip, tikrai taip. Martynas yra internetinių erdvių specialistas, marketingistas ir dar tu dirbi daug su mokymais. Jo, labai daug. Dabar, ta tema mums yra įdomi, nes, visokiausių tipo mokytojų dabar yra. Ten gerų, blogų, brangių, pigių, apsimentančių, ten kažkokiais kietais. Taip. Tai vat mes panagrinėsim su tavim šitą temą, jeigu tu neprieš. Labai, okay? Labai laukiu. Tai gut, Gerai. Tikėtina, kad mūsų auditorija tikrai yra girdėjus arba net dalyvavus. Forum One buvo tikrai vienas iš garsiausių ir tokių labiausiai poš verslo konferencinių renginių Lietuvoje, ar ne? Jūs ten užsimojot labai stipriai. Gali truputėlį papasakoti apie pačią organizacinę struktūrą, ne? Kaip jūs sukvietėt žvaigždės, ar ne? Patirties nebuvo daryti tokio lygio renginį, ne? Reikėjo ir pinigų, reikėjo prisitraukti finansavimą. Truputėlį atskleisk užkulisių. Taip, tai visų pirma, aišku, tai yra grandiozinis projektas, kuris kilo iš būtent pirmos idėjos, tai pakviesti serą Richardą Bransoną į Lietuvą, tai tik tai nuo tol viskas kilo. Na ir mes kreipiamės pas poną Vladą Lašą su tą mintim, kad gal verta tai padaryti. Tada pradėjom su pono Vlado pagalba, jisai suvedė mus su sero Richardo Bransono ne vadybininkė tokia, kaip sakyti, atstovas spaudai koks. Kuriai jau mes turėjom pitchinti savo patirtį. Ta patirtis iki tol jau buvo jinai nemaža sukaupta, dėl to, kad jau ir tokias Algirdo Karaliaus didelius renginius po 2,5 tūkstančio dalyvių surinkę esam. Ir aš pats vienas jau jo renginius darydavau po 1,5 tūkstančio dalyvių. Tai jau tokie rekordai buvo tuo metu ir taip nelabai, ir tuo metu tos pardavimo formulės gal net nebuvo ir panašiai. Tai yra, tuo metu buvom nišoj labai dideli ir sėkmingi. Ir tada užpičinom tą visą projektą, gavom patvirtinimą, gavom labai geras sąlygas ir mokėjimus išdėstytus, nes šiaip ir viešai prieinama informacija, Richardo Bransono honoraras $400,000 yra. Ir pradėjom pardavimus. Mes sukūrėm tokią unikalią pardavimų strategiją, launchą, kuriame mes žmonės kvietėme eiti į mūsų renginio puslapį, prenumeruotis mūsų naujienas į Forum One klubą. Apie 20 keli tūkstančiai žmonių užsiregistravo į tą klubą ir su ta sąlyga, kad jie galėtų pirkti bilietus atėjus tai dienai, priseilas toks vadinamasis. Tai mes per tą priseilą, dabar bilietais, aš neprisiminsiu kiek, bet gal litais ten gal per savaitę 500,000 litų mes pardavėm bilietų. Ir tada pradėjom ir avansus mokėti, tolimesnis, žinai. Tai pirmas projektas iš tos pusės buvo labai ir sklandus, ir tas ir žmonių atgarsius sėkmingas. Vienas dalykas, ką mes klaidą padarėm, tai kainodarai, nes galėjom truputėlį gal ir mažesnės kainas daryti kai kur. Ne pigiausių bilietų. Jūs turėjot vietų ir po 10,000 litų, taip, ne? Tai ir iš tikrųjų... Tai čia iš vis toks eretikai, jūs ką iš čia susigalvojot? Čia buvo vieną vakaro, reiškia, brainstormas. Ir klaida buvo Lietuvoje tai daryti, bet ir ne klaida dėl to, kad mes pardavėm 14 tokių bilietų, bet rusams. Kiek žmonių surinkot jūs į tą renginį? Į renginį 4,500. 4,500. Planavot? Planavom pralopti. Planavom 8-9 tūkstančius. Tokį renginį tu turi pardavinėti, turėti 8-9 mėnesius pardavimams. Mes pradėjom pardavinėti sausį, renginys ar sausį ar vasarį, renginys ne. Apie vasarį mes pradėjom pardavimus, nes mes, matai, kas dar buvo, mums labai sutrukdė pardavimams, nes mes ieškom rėmėjo, mecenato renginio, kuris galėtų padovanoti dalį bilietų savo klientams, bet kad renginį pristato toks ir toks brandas. Ir mes laukiam gal 1,5 mėnesio to mecenato atsakymo ir jis, kai atsakė, buvo neatsakymas, bet mes per tą laiką negalėjom nieko atidarinėti. Ir čia šitoj vietoje, jeigu kas daro renginius panašiai, pirmą pradėkit pardavimus, savo reklaminę kampaniją ir tada integruokit mecenatą jau eigoje, negu kad daryti viską, sustabdyti ir nedaryti nieko. Taip, ir iš tikrųjų šitoj vietoje tas laukimas mums labai
iš tikrųjų, va dabar prisiminiau tokią koją kišo, tai mes turėjom tada gal 4 mėnesius pardavimams tokio renginio. Koks biudžetas buvo renginio bendras? Irgi, žinok, apie $1 milijoną kažkas. $1 milijoną, ne? Taip, ir pirmas ir antras. Lietuviai nemokami būna tokiuose renginiuose. Iš dalies, reiškės, kaip pasakius, vat kaip Forum One, tai irgi vieni tokie dalykai yra, jeigu tu turi didelę žvaigždę, tai dažniausiai kiti kalbės nemokamai arba su didelė nuolaida. Vien dėl to, kad tai yra garbė ir galimybė paskui self-PR tą daryti, kad aš buvau scenoje kartu su ten Richardu Bransonu. O kas šiandien iš lietuvių speakerių yra pats brangiausias? Ignas Taškevičius. Kas Lietuvoje yra milžiniški pardavimai, kalbant apie seminarus? Pavyzdžiui, jeigu seminaras susirenka 300-500 dalyvių, aš tai skaityčiau, jau yra milžiniški pardavimai vienos dienos ar pusės dienos. Nes, čia taip aš sakau pagal savo mastelį, nes aš žinau, kad dažniausiai susirenka 15-20 žmonių. Kiek galima nuo tokio, kur ateina 2000 žmonių, uždirbti nuo tokio renginio pinigų? Pasakysiu, čia dar iki Forum One, aš per pusę dienos mėnesio darbo, bet mėnesio darbas ir pusės dienos seminaras, aš uždirbau litais 90 000 litų. O tiesa, o Forum vienas pelningi buvo renginiai ar ne? Pirmas taip, antras ne. Antras, žinok, buvo nuostolingas. Kas padengė nuostolį? Patys kažkaip per ilgą laiką ir panašiai. Gerai, sugrįžkime, kad reikia pateisinti, kodėl aš tave pavadinau spameriu. Sugrįžkim biškiai į tos laikus, ar ne, kai tu realiai galėjai tave pavadinti spameriu ir tavęs nekęsdavo daugelį žmonių, arba gal spamas tiesa nebuvo toks blogas tuo metu, ne? Ar su spamu buvo galima uždirbti pinigų? Taip. O tais laikais, tai ten laukinis tas vakarais 2007-2008, o kaip man tą bazę, iš kur man ją susirinkti? Tuo metu aš nežinau tų technikų apie freemimus ir tų e-mailų rinkimą normalų. Tuo metu gauni bazę, tu kažkaip pasižiūri, gal jiems bus įdomu ir siunti pasiūlymą. Tada aš išleidau Gedimino Navaičio audio knygą Sėkmės formulė. Buvo viena pirmųjų audio knygų Lietuvoje. Ir išsiunčiau spamą, gal 50 000 e-mailų. Ir aš buvau išleidęs 500 diskų, Baltic Optical disk dar tuo metu gaminausi. Ir tuos 500 aš pardaviau gal per mėnesį ar panašiai. Ir irgi, buvo super. Ir čia buvo 100 litų, ne? Ir grinai, reiškia, spamas, grinai spamas, tikrai. Kaip tu šiandien save pristatai, kas yra Martynas Šaikus? Gal taip vadinčiau antrepreneriu. Žinok, antrepreneris, kur marketingas man tampa tik tai priemonė siekiant savo tikslų, tai labiau projektus kuriu naujus, tai vienas iš tų projektų tai yra knygų leidybos, leidžiu įvairiausias knygas. Vienas toks bestselleris mano, tai Žalgirio mūšis legenda atgyja, kurią išleidau prieš 2,5 metų. Tai pardavinėjom tik internete, Žalgirio mūšis LT puslapyje ir per Kalėdą žmonės tikrai ateina ir savo vaikams, savo artimiesiams nuperka. Kiek pardavė iš tų knygų? Apie 2000. Iš viso 3000 išleidau, tai dar 1000 liko. Tai tokio lygio knygai yra čia geras rezultatas, ne? Taip, ir tuo labiau, tai yra be jokių leidėjų. Aš pats finansavau visą šitą projektą, šitą knygą tikrai savikaina jos labai didelė ir 3 metus jinai buvo kurta. Tai yra 3 metus mokėjau algą dailininkui ir rašytojai, kurie kūrė, kurie dirba prie to. Tai toks buvo, žinai, negaliu pasakyti, kad tai yra, sakykime, toks superinis verslo modelis, dėl to, kad tikrai išvargina tas projektas, jis labai imlus laikui ir 500 rankomis pieštų kūrinių, piešinių ant planšetės, daug labai užtruko, bet sakykime, tas pasitenkinimas, kad tai yra pirmasis lietuviškas komiksas su tokia tema, Žalgirio mūšių ir panašiai. Tai irgi darbas buvo išpozicionuoti tą knygą, kad Žalgirio mūšis jau pats yra brandas. Kokius dabar renginius planuoja artimiausius? Labai įdomius, Erikai, ačiū, kad paklausai. Čia objektyviai tavo. Jo, iš tikrųjų. Spalio 26 į Lietuvą atveža Madi Šarma. Madi Šarma ta moteris, kuri kovo 8 pakerėjo 1800 moterų sėdinčių Litexpo salėje. Tada lapkričio 21 į Lietuvą atvežam Oweną Fitzpatricką, jau jis kažkada ir Forum One pas mus 1 ir 2 metais kalbėjo. Ir jo seminaras bus padvigubink pardavimus, 100%
formulę, kaip padvigubinti pardavimus įmonėje. Tai vat, lapkričio 25 į Oslą važiuojam su Madė Šarma ir Daiva Žeimytė, žymė lietuvių žurnalistė, ir ten darysim konferenciją Siek savo svajonių Oslo centre. Reiškia ir kiti metai, kovo 8 irgi moters vizija ir dar keletas kitų. Moterų, ne? Jo, dabar ant moterų, nes aš pastebėjau, kad aš ir pats dirbu su moterų komandai, moteriškoj komandai iš tikrųjų labai fainai, gražiai sutarėm ir kažkaip man tas toks dalykas ir moteris kaip klientės jos tokios šiuo metu ir gal tokios labiau reiklios savo, daugiau dabar atsiranda tų norų ir siekių daryti ir karjerą didesnį ir kažką sukurti ir apskritai labiau to mėgautis.